savo kiemelį pasodinau žoliuką mažais lapeliais prie pat suoliuko. Pripyliau vandens žalių gyvirėlių, auks ir gyvens tas žolėlis. Atskrido paukštelis ir nori nutūpti, dar mažo šakelis. Reikės apsisukti, apsisuko, nuskrido iki kito ryto. Dar mažą namelį reikės padaryti, kad mažas paukštelis galėtų nutūpti ir mūsų kiemelį žolėliai suktis. Kai dainuoja tas paukštelis, rodosi žolėliai moko. Ir dabar kiekvieną dieną jo šakelės vėjį šoka. Kai dainuoja tas paukštelis, rodosi žolėliai moko. Ir dabar kiekvieną dieną jo šakelės vėjį šoka. Palkos nakties nusidabri pažadina rytą žolėlio ošimas. Girdžiu šakose mažą paukštelį kalbant. Girdžiu tavo balsą, kiekvieną žodį, prisimenu veidą, žinau kaip atrodo. Tavo gydančios rankos jaučiu, mane saugo. Nenusisuk, sugrįžk, nepraeik pro šalį. Jie tiek daug žino, tiek daug gali. Jie Dzūkijos vaikai, pažiūrėk į juos, kiek užaugo. Kai dainuoja tas paukštelis, rodosi žolėlį moko. Ir dabar kiekvieną dieną jo šakelės vėjį šoko. Kai dainuoja tas paukštelis, rodosi žolėlį moko. Ir dabar kiekvieną dieną jo šakelės vėjį šoko. Labas vakaras, sveiki brangieji, čia aš, Darius Milleris. Ir virtuali sena su Nojum, kurią pristato Airijos Lietuvių kultūros asociacija ir Nojus Live. Ir šiandieną šias tiesioginės transliacijas remia, aišku, Lietuvos ambasada Airijoje, Stasys Films ir mediahouse.e. Ačiū labai visiems pasijungusiems, ačiū labai, matau ir yra mūsų jau daugiau. Ačiū labai. Šiandieną laidoje projekto Airijos vaikai apjungusio teatrą, dailę ir muziką kūrėjas Taurius Volungevičius ir jo sukurto personažo Tuktukas pirmosios knygos Pabėgęs miestas pristatymas. Taigi mes netrukus jungsimės su Tauriumi. Sveikas. Jo, čia dar ne Taurius. Mes šiandieną taip pat kalbėsime jo. Šiandieną turime ir svečių. Šiandieną turime dailininkę, knygos Pabėgęs miestas iliustratorė. Tuktuko portreto kūrėja Aušrinę Kuzę. Aktorius Marius Trumpiškis, kuris vaidina Tuktuką. Ir žinoma Dublino mažo teatro režisierius Tomas Kučinskas. Na, o aš dabar ieškau, kurgi užkulisiuose pasislėpęs yra Taurius. Nematau, tuo ieškosim. Matau. Vat pabėgęs. Štai ir sveikas, Tauriu. Labas vakaras. Labas vakaras. Na, virtuali scena turi savo privalumų ir savo tokių visokių, ir ne, broadbandas kol pakrauna, kol užkrauna, bet mes tave susiradom užkliusiuose, kažkur buvai nulindęs. Kaip gyveni, Tauriu? Tai gyvenu labai gerai, labas vakaras visiems, kas tiesiogiai stebi ir kas stebės kitą kartą, kada bus įrašas. Jo, kada pasakė, kad aš kažkur dingęs, net apsidairiau. Taigi buvau pristatytas kaip projekto Airijos vaikai, vienas iš projekto Airijos vaikai autorius.
Iš tikrųjų, tai yra tiesa. Ir pats projektas gimė ne šiaip savo, pats projektas, aš pabandysiu trumpai, labai trumpai. Principe, kurti vaikams, aš jau kokius 15 metų kuriu, tai yra pirmas didesnis festivalis, tai buvo Lietuvoje Mes pasaulis, kartu su Džiulieta Mankauskaitė. Dabar jau, man atrodo, 12 metai jisai buvo. Reiškia, tada dariau daug klaidų politikoj, dirbdamas nacionalinį televiziją LRT. Daug klaidų. Kaip prodiuseris, vėliau turėjau savo laidas vaikams linksmoji knyga per nacionalinę LRT televiziją. Prieš porą metų buvo laida taip pat per LRT Mažasis atradėjas. Ir taip šiaip labai daug projektų. Todėl dirbti vaikams man nebuvo kažkas tokio naujo. Buvo įdomu. Ir todėl, daug kalbėdamas, principė, pats projektas gimė ambasadoje. Ir ambasadoje gimė beveik tuo pačiu metu, kada buvo sukurtas projektas, pavadinkim, kultūros projektas Airijoje, kur Nojus dabar kaip ir direktorius sutaja. Ir tada mes kalbėjomės su ambasadoriumi Egidijumi, kalbėjomės, tarėmės, kaip mes galėtume lietuvybę vystyti lietuvybę, ir tai buvo kultūros projektas, tada buvo kiti projektai, bet mes išsikalbėjome ir tai priėmėm nuomonės, kad būtų gerai turėti Airijos vaikams kažką tai tokio. Vaikams Airijoje, dėl to gimė Airijos vaikai, tas, reiškia, vėlgi pasivadinsi projektas, pasikartosiu. Ir, bet pagrindinė idėja, kada kalbėjom, kad reikia kažką tai vaikams, mano, kadangi aš jau pažįstu truputį ir žinau tą, ką mėgsta vaikai, kas patinka vaikams. Tada man gimė idėja, kad reikalingas personažas. Personažas, kuris sudomintų vaikus ateiti prie ekrano, klausytis, žiūrėti, kartu dainuot, kartu plot, kartu žiūrėti. Tada, Egidijau, pasakiau, Egidijau, duokit man truputį laiko, aš pabandysiu sugalvoti tą personažą. Bet tuo pačiu metu mes pradėjome Airijos vaikai, prasidėjo puslapis, kuris šiuo metu jau yra, tai yra, jeigu surinksite airijosvaikai.eu, tenais yra rubrikos, Tuktuko TV, vaikų kūryba, mokyklėlė, matų kampelis, ar žinojai, tai yra tikrai daug įdėta pastangų, daug yra informacijos įdėta į tą puslapį, viskas yra profesionalu, viskas yra tikrai geros kokybės, ir visuomet yra raginimas, kad tėvelė atvestų vaikus pasižiūrėti, pasidomėti ir pažaisti žaidimus, kurie yra būtent Airijos vaikai internetinėje erdvėje. Taip pat Facebook'e galima surasti Airijos vaikus, ir aišku, Facebook'e taip pat galima surasti Tuktukas, ir taip pat yra dar turbūt neveikintis, bet yra bus Tuktukas, taip pat internetinė svetainė Tuktukas. Taigi, kodėl Tuktukas? Buvo galvojama, kas tai turėtų būti personažas, kas galėtų sudominti vaikus. Žinant, kiek šiandien yra animacijos, žinant, kiek šiandien yra dedama pinigų ir pastangų, reiškia, į vaikų, į animaciją, į multikus, į multfilmus, tai yra milijardas, tai yra didžiulės kompanijos, kurios stengiasi sudominti vaikus. Kadangi visą šitą informaciją žinau, nes tai viena iš mano profesijų, kurias aš mokinausi, tai yra, žinant, galvoju, kaip sudominti tą vaiką, kad vaikas šiek tiek užkabinti jį, kad jį atvesti prie ekranų, nu ir bent penkias minutės pasėdėti ir pasižiūrėti tai, ką mes galbūt sukūrėm arba kažkaip kitaip sudominti. Ir taip gimė tuktukas, pats pavadinimas Tuktukas, ir tada vėliau pradėjo gimti jo, koks tai galėtų būti, kas tai galėtų būti. Ir šito paieškoj aš pradėjau ieškoti, kas galėtų jį apipavidalinti, kas galėtų jį nupiešti. Kažkada taip pats mokinausi dailės, bet man nepasisekė, aš bandžiau, man tikrai nepasisekė. Ir tada buvo paieška dailininkės. Taip, aš suradau per trečią dailininkę, nes ambasadoriui man pasiūlė vieną dailininkę, tą dailininkę, sako, aš labai užsiėmusi. Tada pasiūlė kitą dailininkę, sako, aš taip pat labai užsiėmusi ir turiu kažkur tai labai išvažiuoti. Ir dar viena dailininkė, jinai taip pat buvo, kaip dabar pasakyti, turėjo greitai pagimdyti ir prašė palaukti, kol nei pagimdys, bet davė trečią dailininkę. Tai buvo Aušrinė. Taip susiradau aš Aušrinė ir mes su Aušrinė pasikalbėjom. Pasikalbėjom telefonu, aš pasiūliau jai projektą ir kai visuomet paprašiau Aušrinės, ar galėtų jinai nupiešti Tuktuką. Nepasakosiu, ilgai bendravom, aš jai pasakojau, kas tai per žmogus, kas tai per personažas, kaip tai turi būti, bet jinai nupiešė ir manau, kad Darius galbūt reiškia, parodys į mes Tuktuką tą pirmąją, galima sakyti, pirmąją, kur atsiuntė jinai tą Tuktuką, ar galėsi, Dariau, ta prasme, įmesti į eterį.
tą nuotrauką. Aš dabar atrodau nuotrauką. Puiku. Tai va, tai yra tuktukas, kuris buvo atsiųstas, pirmas tuktukas, kuris buvo atsiųstas ir jis man labai patiko dėl to, kad mes su Aušrinė susikalbėjome, kad ta kepurė, kur matote, galbūt yra tie daiktai, kurie kaba, tai bus tos vadinamas tuktuko išgalvotos pasakos. Tai yra ir jos pasakos, tai yra detalės įvairių pasakos, kur galės vėliau tuktukas jau kaip personažas renginiuose, teatre, scenoje pasakot apie tai, apie tuos daiktus, kurie taip lenda iš tos kepurės, lenda ir jie, kiekvienas daiktas turės savo istoriją. Vėliau, manau, tą kepurę jūs pamatysite, tikrai pamatysite, nes mes jau turime tuktuką, mes jau turime tą aktorių ir mes turime režisierių. Ir tada viskas tai vyko, kada aš jau pamačiau tą tuktuką nupieštą, iliustraciją, tada paprašiau, kad dar papieštų skirtingų, jų yra truputį skirtingi tie tuktukai, bet čia truputį vėliau, tada pati sekantis veiksmas buvo surasti, kas tą tuktuką padarys gyvą, kas jį įgyvendins, kas jį apvaidins, kas suvaidins būtent tą charakterį, kaip tai turėtų atrodyti tuktukas. Ir tokiu būdu vėlgi per ambasadą, per pažįstamus susiradau Dublino mažąjį teatrą. Ir pakalbėjau su režisieriumi Tomu, vėliau jis, man atrodo, kalbės, jis mus turbūt dabar ir mato, nežinau, bet jis turbūt kalbės. Tai va, ir papasakojau, daug klausimų kilo, kas tai turėtų būti, koks tai turėtų būti. Ir kadangi buvo tik tais mano vizijos, buvo mano idėjos kažkokios, tai, bet jau buvo paveikslas, jau buvo lengviau. Ir mes susikalbėjome, mes tikrai sutarėm, kaip tai įgyvendinti. Tuo pačiu metu, kada aš kalbėjau su režisieriumi, aš pasakau, kaip jis turėtų būti, apie pavalinimą, apie pavydalinti jį. Šalia buvo mano vaikai, nu kaip visuomet, dvi mergaitės, jos čia lakstė, jiems labai įdomu, su kuo aš kalbuosi. Ir jos man tada sako, papasakok mums pasaką, reiškia, apie tuktuką, papasakok mums pasaką apie tai, ką tu kalbėjai. Nu ir kaip beveik kiekvieną vakarą aš vaikams pasakau istorijas, pasakau pasakas, kad jie užmigtų, nes labai mergaitės mėgsta. Taip gimė idėja parašyti knygą. Taip gimė idėja knyga, nes jos sudomino. Kai kurios siužetus papasakom kitų, galima sakyti, vaikų tėvams. Tėvai sako, mes irgi norim šitos pasakos, norim šitos istorijos išgirsti. Taip gimė knyga, tuktuko pasakojimai, kurį pavadinau Pabėgęs miestas. Ir dar įdomesnis faktas, kad tada aš vėl susisiekiau su Aušrinė ir sakau, Aušrinė, padarom bendrą knygą pasakų, nes Aušrinė turėjo labai nuostabių paveikslų, kurias tiesiog reikėjo apipasakoti ir sujungti su mano pasakom, sujungti su tais personažais, su ta pačia idėja, kad miestas pabėgo, pati idėja, kad pabėgo miestas, kodėl reikės paskaityti tą pasaką, ir jis pabėgęs miestą sutinka įvairiausius personažus, įvairiausius berniukas, burbulius, mergaitės svajotoje ir taip toliau, ir taip toliau. Odas Žyžius, beje, vienas iš įdomesnių personažų, štai va čia matau knygą, kuri jau yra atspausdinta, bet dar neatkeliavo iki mūsų, todėl kad Kalėdos ir su transportu ir su spausda buvo truputį užtrūkę, bet jinai jau atkeliauja. Ir šita knyga, dar norėjau pasakyti, dar jau turbūt bus galima, šita knyga, aš šiandieną sugalvojau, kas dabar pirmas parašys, čia dabar konkursas, galės laimėti savo vaikams knygą. Šitą pirmąją knygą atsiusime paštu ir konkursas, kas pirmas dabar parašys, kurie yra prisijungę, tokį įdomų dalyką. Visi skaitė vaikystė arba bent girdėjo apie rašytojo Petras Cvirka ir cukriniai avinėliai. Taip, turbūt girdėjote. Taigi klausimas, kas pirmas parašys? Apie ką cukriniai avinėliai Petro Cvirkos? Nagi, kas prisijungęs, parašykite ir pirmam atsiųsiu tą knygą, galėsite vaikam nuostabius iliustracijos, nuostabius, Aušrinė papasakos ir turbūt bus parodyta, skaitau dabar jau komentarus, bus parodyta kai kurie paveikslai iš tos knygos, jų yra tikrai, tikrai daug. Taigi, konkursas jau kaip ir veikia, parašykite apie ką cukriniai avinėliai.
Va. Na ir ką, principė tokia trumpa istorija, nenoriu aš labai daug plėstis, taip gimė Airijos vaikai ir mes plečiamės, mūsų internetinis puslapis tik įsibėgėja, jisai jau pilnas informacijos, būtinai pasižiūrėkite, aplankykite jį, airijosvaikai.eu dar kartą primenu, Facebook'e surasti Airijos vaikai, taip pat surasti Tuktukas Facebook'e ir jau yra daina. Tuktuko TV yra jau Tuktuko daina. Yra Tuktuko daina vaikams, jinai yra vaikams. Tuktuko daina yra vaikams, dainavo paauglys, 15 metų vaikinukas, jisai yra iš Lietuvos, mano gero kolegos muzikanto sūnus. Beje, pirmas sūnus vaidino mano laidoje linksmoji knyga, dabar antras sūnus dainuoja ir su juo yra sudainuota antra daina, dar nepadarytas video, tai yra apie vasarą, labai labai graži daina, vėlgi bus Tuktuko daina, jisai bus kaip ir Tuktukas. Ir nueikite, surinkite Tuktuko TV YouTube'ai, ten yra labai daug informacijos ir apie Tuktuką. Apie Tuktuko jau Tuktukas pradėjo judėti, nes mes padarėm projektą, Airijos ir Anykščių ir Lietuvos projektas bendras, kur vadinasi literatūrinės Tuktuko kelionės. Ir ten yra 12 video, dabar ir netgi daugiau video. Video ir iš Anykščių, ir iš Airijos, ir iš Lietuvos. Tuktukas jas įgarsino, kiti patys filmavome. Ir viskas yra Tuktuko TV, kitaip tariant, projektas. Sekantis projektas Tuktuko, mes dabar įrašom ir pateiksime, tai bus Tuktuko abecelė, pavadinkim taip. Irgi bus labai įdomus projektas ir po to dar daug kitų projektų, taigi daug čia veiksmo. Nusimato ir naujų dainų ir manau, kada teatrai atsidarys, kada bus galima ateiti į teatrus, Tuktukas ateis į sales pas vaikus, vaikai ateis pasižiūrėti tą Tuktuką, Tuktukas su savo istorijom, beje, Tuktuko TV jau yra, kaip Tuktukas atsirado, kaip jisai atskrido iš dangaus, iš kosmoso, atskrido, nulipo tokių labai fantastinių pasakiškų medžių. Taigi, apie tai papasakos jau pats Marius, pats Tuktukas, aktorius, apie tai turbūt galbūt papasakos pats režisierius Tomas. Taigi, apie tai plačiau aš nesiplėsiu. Na, manau, kad kažkaip tai trumpai aš ir papasakau, daugiau nebent kiltų klausimų, dar jau tau. Supratau, tikrai labai ačiū už tokį išsamų pasakojimą. Tikrai, aš tik tai gal apibendrisiu, kad atėjo pavasaris uždaręs mūsų namuose, kaip bitelės tuose koriukuose. Ir mes Airijos lietuvių atlikėjai ir kuriai susibūrėme į Airijos lietuvių kultūros asociaciją, kur ir pats esi, aišku, bet tu nepamiršai ir Airijos lietuvių vaikų ir jų užimtumo. Todėl tikrai sveikinu su šiuo projektu ir džiugu jį matyti ir sekti visur Facebook'e ir visose kitose platformose yra jau tiek daug. Ir padaryta jau šiemet, tik pradėjote, o wow, ir internetinis puslapis, taip? Internetinis puslapis, vaizdas, video, 12 ar 14 video, dabar aš taip daugiau galbūt net jau 14, bet viskas profesionalu, viskas aukščiausiam lygiai, todėl kad kada mes darėm konkursą, mes turėjom atitikti visus standartus, nes tai yra konkursas, reiškia, kurį mes laimėjome, jisai tikrai buvo rimtas ir turėjom atitikti visus video, audio ir taip toliau, reiškia, standartus, mes juos išpildėm, dėl to mes leidomės į antrą projektą. Taigi, norime kažkiek tai visi kartu su tėveliai sudominti vaikus lietuvių kalba. Dėl to ir buvo Tuktuko literatūrinės kelionės apie poetus Anykščiuose, apie poetus, kad kažkiek tai sudominti tuos vaikus, kažkiek tai truputį atitraukti galbūt juos nuo tų žaidimų ar nuo kitos pašalinės informacijos, kažkiek tai sudominti Lietuvą, lietuvių kalba. Tai buvo vienas iš pagrindinių tikslų, ką mes po truputį tai darome. Informacijos labai daug, bet po truputį bandom užkabinti vaikus. Taip pat ir muzika. Supratau, ačiū labai už tiek daug informacijos. Tikrai aš siūlau visiems žiūrovams pasižiūrėti, užsilogyti ir Facebook'e paieškoti Airijos vaikai projekto puslapio ir visur ir internetinis puslapis, visą tą Taurius paminėjo. Na, aš manau, o mes dabar daug nelaukia, mes galim kalbėtis ir jungtis su dailininke Aušrinė, kuri turi pasakyti, papasako savo patirtį. Labą dieną. Ačiū labai tau už laiką, gerą tave turėti mūsų studijoje. Taurius tave taip gražiai pristatė. Man taip pat labai malonu. Taip, mes su Taurium neatsisveikiname, sakome iki ir mes pakalbėsime, lauksime tavo minčių ir patirties apie šį projektą. Ir dar labai kartą ačiū tau, kad esi kartu su mumis.
Ačiū. Ir gal trumpai apie save iš pradžių, norim susipažinti ir pažiūrėti tavo paveikslų. Na, pilnas mano vardas tai Aušrinė Kuznecovaitė, bet kadangi gyvenu Airijoje, niekas negali ištarti nei vardo, nei pavardės, nu tuo labiau pavardės. Tai teko pasivadinti Kūzę. Tai gana toks nickname'as, ar kaip čia pasakyti. Teisingai. Va, o ką apie save, tiesiog baigiau Vilniaus, gal augau Kaune, gimiau Kaune, baigiau Vilniaus dailės akademijos Kauno dailės institutą, stiklo specialybė, tiesą pasakius, žinojau jau paskutintam kurse, kad tikrai nepūsiu stiklo buvau, nes mano galvoj buvo tiek daug visokios kitokios fantazijos, piešti visokius balvonėlius, mažyčius, kažką tai tokio tepliotis tom spalvom, tai aš ir linkau ir va, taip ir pasinėriau tą tapybą. O 10 metų atgal atskridau į Airiją, kuriu ir gyvenu iki šiol. Va, o ką čia dar? Ką čia dar? Iš karto galim pažiūrėti tavo paveikslų, mes nieko nelaukia, mes bandom įjungtis paveikslus, taip. Tiesą pasakius, aš net nematau tų paveikslų dabar, net nežinau, kur čia. Dabar, va, mes. Bet gal žiūrovai tiesiog mato. Žiūrovai mato juos, aš tą platformą gal truputėlį atsilieka, kol mato ir svečiai, ką mato žiūrovai. Aš pabandysiu juos. Va taip. Jo, platforma. Ar dabar matai, Aušrinė, paveikslas? Ne, nematau. Vis dar, aišku, reiškia, ši platforma na. Mums neleidžia rodyti. Jo, kiti svečiai, sako, užkliusiuose mato, gal jie turi monitorius kažkokius, ne? A, tik puiku. Ja. Tai, žodžiu, tai manau, jo. Gal galėtum apibūdinti savo kūrybinį stilių kažkaip, kas tave domina ir na, kodėl nuo stiklo vis dėlto tapybą tu pasirinkai? Taip, tai tapybą iš pradžių pieždavau, na, aš visą laiką buvau linkusi į paišybą, visokius tokius, nuo pat mažens, tiesą pasakius, manęs, esu dėkinga, tiesą pasakius, sesiai, kad nusivedė mane į Martinaičio mokyklą, kai buvau paauglė dar, nes buvau tokia drovi, tai nusivedė, tai va, pabaigiau dar tą ir kažkaip tai viskas vystėsi link to, kad pradėjau tapyti. Na, o tas stilius, tai pradžioj buvo gal toksai vaikiškas ir vaikams, gal daugiau, o po to keitėsi kažkaip organiškai. Ir dabar toksai gali būti ir ne visai vaikams, bet gali būti ir vaikams, kaip sakant, bet toksai ir liko labai spalvotas ir su humoru. Ir tiesą pasakius, humoras mano tapyboje gan užima didelę dalį dėl to, kad kažkaip tai norisi prajuokinti ir save ir kitus gal. Ir gal šiek tiek tas humoras ir paslėptas toksai. Gal ir ne visi taip, supranto, gal ir supranto. Aš nebijoju, kad mes visi ir suaugę, mes širdyje kažkur tikrai esam vaikai ir mes tai galim matyti tavo jau suaugusio žmogaus paveiksluose. Tu iš mūsų ir iš žiūrovų šiuo atveju mes žiūrime ir ištrauki iš mūsų tą vaikišką emociją, aš pasakyčiau. Ja? Žiūrint to paveikslus. Tu vis dar nematai. Ekrano nematai savo paveikslų. Negalėtum. Ne. Matau specialiai. Nematau. Platformą tave uždengia. Nu, ką darysi? Tu nepakomentuosi, reiškia, tai. aš tiesiog noriu parodyti tikrai tavo stilių, žmonės patys susikurs. Kaip tave galima, kur galima surasti apie tave sužinoti, kaip Facebook'e gal tu gali pasakoti, pasakyti, kur? Aš visur vadinuosi Art by Kūzė. Art by Kūzė, teisingai. Nes, jo, tai ta prasme, artbykuzė.com yra mano internetinis puslapis, lygiai taip pat ir per tą internetinį puslapį, tiesą pasakius, galima rasti ir mano visus linkus į Instagramą ir Facebooką ir kažką tai ten daro. Nu taip. Tai va, tai dabar daugiausiai karantino metu daug visokių paveikslų pritapiau, bet iškeliavo keletą į Vokietiją ir keletą, tiesą pasakius, dabar Lietuvoje yra galerijoje vienoj. AP galerija, man atrodo, vadinasi. Tai va, jeigu kas norės pasižiūrėti. Tikrai džiugu girdėti, kad tu nesėdi namie ir neuždarai jų stalčiuose ar spintoje kažkur, bet tavo paveikslai eina per pasaulį ir dalyvauja parodose ir tavo kūryba eina į žmonių širdis. Tikrai džiugu tai matyti. O dabar sugrįžkime į projektą. Kaip atėjai yra į Airijos vaikai projektą? Kaip prasidėjo? Nuo ko tai prasidėjo?
Man atrodo, jau Taurius viską papasakojo. Man Tada aš atrodo, noriu. jis viską papasakojo. Tai Prašau. jis, tiesiog jisai man parašė, paskambino, po to mes pasišnekėjom ir kažkaip tai taip natūraliai viskas gavosi. Ir ta tuktuko kepurė, tai jeigu peržiūrėtumėt mano darbus, tai aš dabar galvoju, kad nu, taip man buvo labai artimas šitas visas projektas dėl to, kad pas mane stovi visose paveiksluose kažkas iš galvos auga. Kažkas tai vis, tai ar medis, tai ar namas, tai dar kas nors. Ir tiesiog labai tiko. Galvoju, nu tai čia tuktu, kokia purė dabar tikrai. Ta pati, kur Taurius įsivaizdavo ir visą. Ir taip ir prasidėjo, kažkaip labai natūraliai. Nebuvo taip, kad kažką tai reikėjo labai. Aš Taip, ir galvoju, ten buvo keturi variantai tuktukų. kad Ir kažkaip tai negalėjau į vieną tą tuktuką sudėti visko, kas tu tas tuktukas yra. Tai gavosi vienas toksai žalias, pelkinis. Aš nežinau, ar ten parodyt prieš tai, turbūt parodyt per ekraną, kaip ten Aš rodžiu atrodo tie keturi pagrindinį tuktukai. tuktuką jo. Jo, tai ten. Tai kitas tuktukas toksai gal magiškas, toks violetinis, kitas ten mėlynas, kaip debesėlis, po to visi jie su riedučiais, nes galvoju kažkoks toks, kad būtų greitas vis, ir nepavojingai greitas, greitas. Ir apjungiau visus Lietuvos vėliavą, kad tai kiekvienas tuktukas turi savo trupučiuką Lietuvos vėliavos spalvų. Ką ir matome, aš dabar taip pat rodau ekrane pagrindinį tuktuką, kurį išsirinkote iš keturių, kaip supratau, eskizų, taip? Ir pagrindinis tuktukas, jo rankos yra geltona, žalia, raudona. Jo, tai, taip, tai visi jie turi trupučiuką to tokio, tai rankos, tai kojos, tai dar kas nors. Lietuviškumas, tas teisingai, labai gražu, akcentuota. Na, jau mes taip, žinome taip, ir girdėjome iš Taurių, kad išėjo pirmoji tuktuko knyga, Pabėgęs miestas, kokios mintys apie taip. Kokia tavo patirtis, kaip tu jautiesi, ten tiek daug tavo iliustracijų. Na, labai šaunu ir smagu, kad kažkas taip paėmė ir įvertino ir sukūrė pasaką ir pakvietė mane būti dalimi viso to. Tiesiog labai dėkoju Tauriui ir visiems, kurie sukūrė šitą projektą ir sugalvojo tiek daug įdomių dalykų. Tai va, tai dėkinga esu ir smagu pasidalinti savo menu su daugiau lietuvių ir šiaip smagu. Aš gal norėčiau tik tiek pakomentuoti, kad čia du kūrėjai susitiko, tikrai viens kitą surado ir įvyko tas kūrybinis stebuklas. Jūs taip gražiai viens kitą papildot. Taurius su savo idėjom, savo kūryba, o jis, tu tiesiog pagavai, ką jis norėjo iš tos kepurės ir taip gražu, kad toj kepurėje tai pasakos, jo pasakos, tuktuko, reiškia, Taurius sukurto personažo tuktuko pasakos, toj kepurėj, kas ką galima surasti ir mes jau pažiūrėjom tavo paveikslus, tikrai daug, tai būtent, čia tas yra stebuklas, dar noriu akcentuoti, kai du kūrėjai, du autoriai suranda vienas kitą, šiam plačiam pasaulyje, dar kartą su tuo sveikinu. Na, o ką šiuo metu tapai, gal gali išduoti kažkokią paslaptį, gal kažkiek, tai ką tapai? Va, ką va šitą tavo. Ar dar čia nepabaigtas darbas? Nepabaigtas? Ne, nepabaigtas. Tiesą pasakius, aš dabar tokioj stadijoje, kad pradėjus labai daug paveikslų visokių ir nei vieno nepabaigus ir dar kuriu savo, turiu savo tokią užrašų knygutę, kur kuriu visokių idėjų. Dabar žiūriu, kad tų idėjų tiek daug, nežinau, kaip visas, nes sugalvoti ant su pieštuku yra labai greitas toksai procesas, bet po to viską sukomponuoti ir sudėti į paveikslą, tai toksai gaunasi puzlė. Man taip gražu tai girdėti, kaip autoriui visai kitokios kūrybos autoriui, bet tiek panašumų yra, kad aš turiu ir užrašų knygutę su eilėrašiais, nebaigtais. Ir štai, tiesiog trumpai įdomus tas procesas reiškia, tu paveikslą tapai gali būti aišku, kelias dienas, bet gal net ir savaitės ir mėnesius, ar gali tai būti? O jo, savaitės ko gero. Savaitės ir mėnesius būna. Būna visai. Kitą kartą būna pradėti savaitę patapai, padedi į kampą ir po to pabaigi ir iškart parduodi. O kitus tapai ir kažkaip tai užstringa. Tokie, gal pasidaro tokie labai savi, kad net nenori paleisti kažkaip tai keistai. Aišku. Tai va, žmonės nori visokių tam paveikslų. Įdomus iš tikrųjų. Man kaip kurie, kaip minėjau, įdomus yra kūrybinis procesas, reiškia irgi tiek panašumų, kad pradedi ir nepabaigi, bet gal trūksta posmo, bet čia jo, tu išreiški savęs spalvomis,
formomis tikriausiai, jo, būtent kaip aš ieškau tave išreiksiu žodžiais tikriausiai ir emocija ir melodija. Tikrai džiugu tai girdėti. Taip. Ačiū, kad pasidalini ir šiandieninę savo kūrybą. Na kągi, o šis mėnuka yra kalėdinis, yra šventinis, beveik naujametinis. Ir tikrai norėtume išgirsti tavo gal kalėdinį sveikinimą žiūrovams, artimiesiems, kas tave mato šiuo metu, kas mus mato, kas matys paskui įrašą. Na, linkiu visiems būti sveikiems. Nesusirgti jokiom ten lygom ir tiesiog linksmai atšvęsti šventes, artimui tarpę, kas gali, kas negali. Aš siunčiu didžiausius linkėjimus savo šeimai, su kuria negaliu švęsti šiais metais, bet, na, gal kitais. Ir ačiū visiems už projektą, kad įtraukė mane ir tie gal visiems šiltų gerų linkėjimų siunčiu. Ačiū labai, Aušrinė, Kuzė. Labai įdomus tikrai tavo slapyvardis. Trumpintas toks originalus ir dar norime priminti visiems žiūrovams, kad tave visur galima surasti Art by Kuzė, taip? Taip, taip. Rašykite, komentuokite ir girkite Aušrinę už jos tokią gražią vaiką ir kartu suaugusių kūrybą. Ačiū, Kuzė, gražiaus. Ačiū. Ate. Štai mes ką tik pasikalbėjome su Aušrinė tikrai įdomiu žmogum ir iš mūsų visų jį ištraukia tikrai tą vaikystę ir mes galim tai pamatyti jos paveiks. Tikrai susiraskite ją, pasirašykite, pakomentuokite ir pagirkite. Ačiū labai, sveikinu su visais, kurie žiūri, matome jūs, matome ir jūsų komentarus, tikrai malonu tai matyti. Štai ir mūsų kolega Jonas Kriauklys. Ačiū Eglei, ačiū tikrai už komentarus, ačiū, kad esate kartu su mumis. Ir mes vėl grįžtame su šio projekto kaltininku kalbėti su Tauriumi. Taigi mes jau tiek daug sužinojame. Sužinojame apie Airijos vaikai projektą, bet jūs taip pat kuriate ir vaizdinį turinį, apie ką dabar ir pakalbėsime. Kas tai yra? Kas tai yra? Taip, tad irgi pasistengsiu trumpai. Norėjau tiesą, kadangi buvo kalbėta, dariau apie tai, kad kiekvienas mes menininkai, dailininkai, kompozitoriai, turime juodraščius. Ir prisimenu, darėme vieną kartą laidą per nacionalinę televiziją su muzikantais, visi kiti, ir bandėm parodyti, kaip kiekvienas užrašo savo tekstus ar muziką. Ir manau, kad tai žmonėms kartais įdomu, dėl to aš suradau čia ant stalo. Aš tai norėjau parodyti savo tokį juodraštuką, tai yra tekstas dainos naujos, ir čia akordai, čia tos keverzonės, jos visuomet atrodo labai labai linksmai. Ir principe iššifruot, nežinau kaip pas tave dariau, bet man atrodo, galiu tik tais aš iššifruoti tą visą. Čia yra naujos dainos tekstas, akordai, muzika, kuri tikrai irgi bus, tai yra tuktuko daina, kaip sakiau, jinai atkeliau, viena jau daina yra eteryje, žiūrėkite tuktuko TV, kita daina greitai bus, tai yra daina apie vasarą, tuktukas dainuoja. Na ir ką, dabar mes prieisime prie, ačiū tikrai Aušriniai, ačiū Aušriniai, kad jinai mane išgirdo ir, kaip Darius sakė, yra labai svarbu susikalbėti, yra labai svarbu, jeigu menininkai susikalba, bet ne visados, turiu labai daug istorijų apie tai, bet mes su Aušrinė susikalbėjome ir su kitais žmonėms, su kuriem aš taip pat susikalbėjau, kalbėdamas apie tą idėją, kurią aš turiu, mes ją stilizavome, tai buvo Dublino mažasis teatras, Tomas, režisierius Tomas ir Marius aktorius, su kuriais man pasikalbėjom ir manau, kad tikrai puikiai, fantastiškai įgyvendino tuktuką. Tuktuką toks, koks turėjo būti, jis turėjo būti, aš kai visuomet manęs klausė, koks jis turėjo būti tuktukas, aš bandžiau sakyti, tai tuktukas, kuris visus pažįsta, kaip apibūdinimas tuktuko buvo toks, nėra akmens, kurio tuktukas nebūtų numetęs, nėra balos, į kurią tuktukas nebūtų įbridęs, nėra debesies, kurio tuktukas nebūtų nupūtęs, nu ir taip toliau, kitaip tariant, tuktukas viską gali, jis toks supermenas, supermenas, tai bandžiau vis papasakoti Tomui, Tomas ilgai klausė manęs, Marius irgi taip klausė manęs, bet jie įgyvendino. Iš tikrųjų yra pirmasis tuktuko video, pirmasis spektaklis jau yra, jis yra tuktuko TV, pasižiūrėkite būtinai, vaikus paraginkite pasižiūrėti ir manau, kad dabar pats laikas tikrai jau prieiti prie aktorių, jau prieiti prie režisierių, kalbėti su jais, nes jau jie yra įdomesni, iš tikrųjų aš esu tik tais tas, kuris sukuriu ir pabandau įkalbinti žmonės kartu kažką tai padaryti.
O man visuomet įdomus ir tikrai visuomet gerbiu be galo atlikėjus, kurie tą dalyką atlieka. Štai mes turime tuktuką. Labas Mariau, štai tuktukas. Sveikas Mariau. Sveiki. Na ir dabar jau Dariau kalbink tuktuką, jisai turės daug ką papasakoti. Ir netgi jisai... Sveikinam su Taurium, sakome iki Tauriui. Mariau, sveikas dar kartą, tikrai labai ačiū. Sveikas. Ačiū, kad mums skyrė savo brangų sekmanio laiką. Kaip gyveni, kuo gyveni šiuo metu? Nu, šiuo metu viskas kaip ir tvarkoja. Gyvenu, aišku, jau greitai kalėdos ir tai ruošiuosi pabiškiu, ką kalėdau. Ja, jau nuotaiko šventinės tikrai tos eglutės. Nuo pirmo tikriausiai eglutės papaušimo ateina ta vis tiek nuotaika. Aišku, šis laikas mūsų. Mes šiandien turim iš tikrųjų eglutę kažkokią pasipuošę, bet gal nesimato. Jo, mes tu pakalbėsime apie tai, kas yra už tavęs, tikrai taip pakalbėsime, tikrai labai malonu tave matyti. Ir Taurius jau tave tikrai taip gražiai pristatė ir jis tikrai nemažai papasakojo apie šį projektą, daug papasakojo, kad ir dailininkė, ir dailę sujungė, ir štai vizualus turinys, štai ir teatrą, ir jisai jūs surado. Bet aš iš pradžių norėčiau paklausyti, kaip pats atsiradai teatre? Koks, kaip tu atėjai į Dublino mažą teatrą? Dublino mažas teatras atsiradau jame... kažkaip gal likimo vedomas, nes kažkadaise buvo protų mūšiai tokie vykdavo Airijoje, tai gal ir dar vyks, nežinau. Tai aš ten vienas iki sudalyvau ir pamačiau, kad mane kažkas stebė labai iš šalies. Ir parvažiavęs namo kitą rytą sulaukiau žinutės. Labas, Mariau, ar nenorėtum sudalyvauti projekte Dublino mažojo teatro, tai buvo, man parašė Inga Murauskaitė, tai pagalvojęs, pasitarė su savo drauge, sakau, kodėlgi ne. Tai, nu, nuvykau į peržiūrą, tai kaip ir tikau kažkas tokio, tai, ir pradėjom bandyti po biškiuką. Tai va, toks atsiradimas ir buvo mano mažajam teatre. Aš noriu paklausti, gal kas iš vaidmenų, kiek sukūręs ir kas įsimintinas, gal koks vaidmuo, kuris įstrigo, kuris lydi gal iki šių dienų? Nu, vaidmuo buvo pas geriausias mano įsimintinas, buvo Boverės pusėsirė. Labai man tiko nuo pat pradžių, nes tik tai man davė tą personažą vaidinti, tai... Tai jis man labai nutiko tiesiog prie širdies ir aš tiesiog iš pirmo karto viską atlikau, kaip sakant, 100%. Bet susiklostė tokia situacija, kad vienas iš, tai buvo spektaklis Miško pasaka, jo, jei nepamėlos, jo, Miško pasaka. Tai vienas iš personažų negalėjo vaidinti tą personažą, tai mane... nustumė į kitą personažą, nes Inga Murauskaitė pasiėmė Boverės pusėsirę. Tai man buvo tada labai skaudu, nes aš geriausiai atlikau tą Boverės pusėsirės vaidmenį, bet tada aš pradėjau vaidinti Vilką, taip? Vilkas. Tai įsimintiniausias buvo mano personažo vaidinimas, tai Boverės pusėsirė, bet kadangi jinai, kaip pasakant, neišvydo manęs šitam personažė. Supratau, iš karto yra ir istorija, visada mūsų kūrybose kažkas tai yra, kažkas nesigauda, bet tos dramos ir emocijos gal dar įdomiau padaro tai ir paskui mes kažką kito padarome, tikrai džiugu girdėti. Na ir mes einame prie reikalo, kaip atsiradai Airijos vaikai projekte? Kaip? Nu, Airijos vaikai... Pasigavo Taurius. Jo, Taurius, iš tikrųjų, kaip minėjo, Taurius parašė žinutę, susisiekė su Tomu ir Tomas paklausė, ar mes nenorėtum sudalyvauti kažkas iš teatro. Ir sakau, kodėlgi ne, galim ir sudalyvauti, pažiūrėsim, kaip, kas bus toliau. Tai pradėjom dalyvauti po biškiuką, taip ir po biškiuką mumis įtempė į šitą projektą. Ir visai po biškiuką, visai kaip ir nieko mums ir gavosi. Tai buvo iš pradžių drakoniukas, paskui drakoniukas ieškojo, kaip sakant, draugo tuktuko. Tai ir taip po biškiuką ėjom link tuktuko. Jo, kokie iššūkiai? Kurt vizualiai
Vis, reiškia, videoklipus kūrėte, ne? Su vis, taip, taip. Mes, iššūkiai galbūt. Iššūkių labai daug buvo visokiausių, mm-hmm. nes, nes vienas iš iššūkių buvo toks, kad mums Taurius, sako, nufilmuojam pirmą seriją tuktuko, tai mes susirošėm, susirinkom pas manęs Tomas, aš, mano draugė, susirinkom visi pas manęs namuose iš vakaro, nes tai turėjo šeštadienį būti. Mes penktadienį susirašėm, aptarėm, kur filmuosim. Ir nuvažiavom šeštadienį į mišką, kur galėjom filmuoti geriausią vietą tą. Tai mes visą tą video nufilmavom, kaip ir viskas tvarkoja, bet kažkas mane tiko visą laiką. Tai, nu, tiek to galvojau, nu, nieko, gal, gal viskas bus gerai. Tai nusintėm Tauriui tą video. O Taurius sako, o kodėl jūs nenufilmavote video horizontaliai, o mes vertikaliai filmavom. Tai, taip populiaru, šiais laikais ja, populiaru. Taip, nes mes filmavime nelabai turėjom daug praktikos, tai mes kaip pastatėm telefoną, taip ir filmavom. Tai, tai teko perfilmuoti, bet gal tai buvo į gerą, nes, nes tada nepajutau, gal tada, kai mes filmavome vertikaliai dvasios dar tuktuko, o kai jau perfilmavom horizontaliai, tada labai patyjutau biškiuką, jau, jau biškiuką gal, gavau tokio įsijautimo į tuktuką, mm-hmm. tai, tai po biškiuką jau gal ir bus tikras tuktukas. Va taip. Tai va, va, tokie, va tokie niuansai buvo. Aišku, tas važinėjimas, mes važinėjome vienas nuo kito, aš gyvenu Vexfordo grafystėje, Tomas gyveno Dubline, tai susisiekimas toks labai sudėtingas kartais būna, bet būna visokiausia nuotykiai. Aš mačiau kelis klipus, tikrai, ir viename kažkaip medis, kaip, kaip dekoracija, jūs tikrai išsirengia tokias gražias lokacijas, ir medis tikrai įspūdingas, ir tą čia Airio galima surasti. Paslipai į medį, lik puoliai, vėl bėgai, kas ten buvo? Ten buvo nuotykis, ten buvo kūryba, iš karto ar jūs nerežisavote? Ne, ten iš tikrųjų, kaip mes nuvažiavom, kaip pirmą tą video padarėm, kaip mums nėra, tai per, kaip per sviestą, kaip sakant. Mhm. O kai jau mes nuvažiavom tenais, Tomas žinojo tą vietą, lokaciją, mhm. nuvažiavom prie to medžio, apžiūrėjom viskas, kaip mums... Jie labai viskas, kaip, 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 kaip viskas turėtų būti. Gal ta aura medžio tokia suteikia mums. Tai, tai aišku, lipom, griuvom, mm-hmm. lipau ir įsipurvinau, galvau, kad nepamatytų ir per video žmonės, kad yra ir kelnes išpurvintos, ir nuo kepurės žaislai krito. Nu, buvo visokiausia joko, bet galų gale, aišku, ir žmonės vaikščiojo trukdė biškiuką, ir vaikai išbėgdavo, sako, kas čia tu toks esi. Ir aš, aišku, sakiau tuktukas, bet kad bet airiai labai ištarė labai gerai irgi tuktukas, sako. Mm-hmm. Ta labai pastebėjau. Bet po, po biškiuką mes jau Tomas stovėjo biškiuko priekį prie to, prie to medžio yra toks pasivaikščiojimo takelis, tai Tomas biškiuko stovėjo ir rodė žmonėms, kad, kad biškiuko tėliau, nes vyksta filmavimas, mm-hmm. tai, tai filmavom, bandėm, aišku, kažkas iš dviejų kartų viską ir pavyko viskas padaryti. Tai, tai tas medis kažkokia tokia aura gal ir mums suteikė, gal drąsos daugiau ir atsipalaidavimo, tai leido, leido viską padaryti, viskas kaip turėtų būti. Jo, visingai, medis tikrai yra įspūdingas ir to šaknis, ir tikrai, kas nori, žiūrovai gali užeiti Airijos vaikai Facebook'e puslapyje ir ten pamatysite tą, tą vizualinį klipą. Tikrai. Ir šiandieną jau ne kartą mes ir Taurius ją pristatė taip gražiai ją papildė tą pasakojimą Aušrinė apie kepurę, būtent, kur ir pasakos, ir mes ją matome šiandieną taip. Už tave, štai jinai stovė. Mes turim tą kepurę, taip, va, štai, jo. Va, kepurė, va, tebuklinga, visokiausiai yra žaisliuko, ne, va, pas, paslapčių debesėlis, va, ir yra... Zunzius Muncius mūsų jau paminėtas, dar turim paminėti ir kitus personažus tokius žaisliukus, bet tai ateity. Bet aš tos kepurės dabar tikrai nesidėsiu, nes negaliu, nes, kaip jūs žinot, kepurė laiko neskaičiuoja, tai galiu pradingti ir galit manęs nebepamatyti. Supratau, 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 kad tu taip gražiai įsikūnijas į tuktuko personažą, tikrai malonu tai matyti. Na kągi,
Mariau, labai ačiū tau, kad pasidalinai savo patirtim. Džiugu su jumis susipažinti, kaip tu atėjai į Dublino mažą teatrą. Ir tikrai norim dar paprašyti, kadangi šis mėno jau minėjau šventinis kalėdinis, tavo kalėdinį sveikimą mūsų žiūrovams, kas mus mato, girdi ir matys įrašą. Nu, žiūrovai, aišku, linkiu visiems džiaugsmo, laimės, santarvės namuose, šilumos, atsipalaidavimo nuo šito baisaus laikotarpio, kai mes visi uždaryti namuose. Ir džiaugsmingų kalėdų. Čia paprastai, svarbiausia, nereikia pyktis, nereikia galvoti apie mūsų baisų laikotarpį, kadangi mes esam visi uždaryti namuose ir negalim labai laisvai judėti. Atsipalaidojam, apsigavinam šeimą ir visiems gerų švenčių. Ir mano mylimiausiai mamytei linkėjimai su šventom kalėdom. Mariau, ačiū labai, ačiū tau už tokį pozityvą, kuris sklinda tikrai net iš ekrano ir per atstumą. Sėkmės tau tavo kūryboje, teatre ir kuriant šį gražų, nuostabų ir mums tokį artimą visiems tuktuko personažą. Ir saugok tą kepurę, žiūrėk, kad jį tavęs nepaslėptų. Stebuklais. Mariau, ačiū, gražių švenčių, iki kitų susitikimų gyvai. Ate. Aš sveikinuosi su visais pasijungusiais, tikrai labai ačiū jums už komentarus. Ačiū, kad dalyvaujate, ačiū, kad matote mūsų platformą. Yra, nėra, vis spaudžio tikrai. Šį vakarą mes kalbame su Taurium Volungevičium, kuris yra Airijos vaikai projekto kūrėjas ir autorius, kuris sukūrė personažą Tuktukas. Jau kalbėjom su dailininke Kuze, Aušrinė Kuze, ką tik kalbėjom su aktorium Marium Trumpiškiu ir žinoma, dabar jungsimės ir kalbėsime su Dublino mažo teatro režisieriumi Tomu Kučinsku. Vėlgi reikia mums jo pasieškoti. Štai, aš jį radau. Tomai, labas vakaras, Tomai. Malonu, kad esi su mumis. Ačiū tau už tavo laiką. Džiugu tave matyti. Senokai nesimatėm. Labas vakaras visiems. Labas. Malonu. Nu ką, tu jau daug ką girdėjai, Taurius tiek daug papasakojo, ar ne, bet visada mums įdomu išgirsti pačio patirtį. Kaip tu atėjai šį projektą, kaip kuo tu galvoji prisidėti, ar tu abejoji, ar tau iš kartai prilipo. Įdomu tiesiog. Klausime Tomą. Na, matot kaip, viskas įvyko labai labai spontaniškai. Iš tikrųjų, man tas projektas patiko nuo pat pradžių. Bet buvo gal truputį sudėtinga apie viską galvoti, nes nebuvo tokių konkrečių dalykų, nes aš pats su filmavimu susidūręs labai mažai, ta prasme, aš daugiau gal susidūrė su teatro scena, bet šiaip man čia kaip buvo iššūkis, aš labai norėjau tą padaryti ir man tai viskas tiko. O kas man gausis, matysim ateityje. Jo, aš norėčiau gal kažkiek apie kūrybinį procesą, man kaip kurioje kitos ryties visada įdomu. Scenarijus, kaip pradeda, ar Tauris ateina jau su kažkokia istorija? Ar jūs kuriate scenarijų iš tiesiog idėjos kažkokios? Aišku, apie lokacijas jau kalbėjom su Marium, tikrai gražias lokacijos ir gražų medį esi suradęs. Komanda taip pat. Apie kūrybinį procesą, porą žodžių, jeigu. O jo, čia kūrybinis procesas yra dėl to lengva, kad Tauris pats yra nuostabus žmogus, iš tikrųjų jis labai labai daug ką sugeba, tikrai daug ką sugeba ir jis duoda mums visą scenarijų, duoda visą tą eigą, tik mums reikia susitvarkyti patiems su visu tuo vaidybiniu procesu, jeigu tai pasakius. O šiaip, aš nežinau, aš tikiu ateitim, aš tikiu knyga, aš tikiu jo vizijom, aš tikiu jo personažais, nes pas mane patį yra labai labai daug vizijų visiems pateiktiem personažam ir aš labai matau viską į priekį. Aš kažkaip tai nežinau, bet aš juo labai tikiu. Labai tikiu ir tikiu labai didelė sėkmė. Aš manau, kad tai yra labai svarbu, aišku, jau mes kalbėjome ir su Aušrinė dailininkė, kad būtent jie labai gražiai viens kitą papildė ir surado. Tas pasitikėjimas idėjos autoriumi, bet aš manau, kad Taurus yra, kaip sakant, jam pasisekė, kad ir patys surado su idėjom, žinai, su idėjom, kaip tai padaryti, kaip tai parodyti vizualiai. Ir aš matau, kad tau nauja kažkas su video platforma, tai kaip tai parodyti ne scenoje, o būtent užfiksuoti juostoje, taip? Čia kaip ir iššūkis buvo, kaip supratau.
Čia didžiulis, didžiulis, man tai didžiulis. Supratau, aš norėjau apie tai paklausti, tiesiog video, bet aš manau, naujo kažkas, naujo kūrėjo kely kažkas naujo, tai tiesiog mes augame, aš nebejoju tu, ar ne? Tikiu, tikiu aš taip irgi. Jo, aš norėčiau dabar paklausti apie Dublio mažąjį teatrą. Kada, kada jūs pradėjo, kiek metų jau tikrai nemažai, metų jums jau gal būtų įdomu išgirsti ir man pačiam, aišku, vis tiek, aš čia šalia, bet ir žiūrovams. Jo, teisingai. Mūsų pati karjera prasidėjo. Iš tikrųjų, mes, jeigu ne šie metai ir ne šita visa pandemija, mes būtumėm kitais metais kovo mėnesį šventę savo dešimtmetį. O per tą laiką, iš tikrųjų, tai aš labai labai džiaugiuosi, kad iš viso yra tokių žmonių, kaip Airijai, kurie, jie buvo nustabus. Aš, ta prasme, jie man nereikėjo rinktis. Iš tikrųjų, jeigu pasakius atvirai, aš visą tą laiką pradėjau gal, kai aš atvažiavau į Airiją, aš pradėjau pas Laimą Prokofjevienę jos teatre. Ir po viso šito aš sugalvojau, kodėl mums nesukūrė savo teatrą, iš tikrųjų. Ir tai vyko 2011. Jo, ir dabar va, kovo mėnesį, kitais metais būtų mums dešimtmetis. Tai va, ir per visą šitą laiką aš labai džiaugiuosi, kad aš sutikau labai daug nuostabių žmonių. Visų pirma, viena iš nuostabiausių gal buvo mano iš didžiausių padėjėjų, tai buvo Inga Murauskaitė. Paskui Viktorija Samaitė ir taip prisijungė visi ir Ingrida ir Jonas ir Jonai, ten buvo Jonų šimtas. Jo, ir mes padarėm tikrai labai labai daug projektų per tą laiką. Įskyrus va šiemet, kada viskas sustojo, kažkaip sustojo viskas. Bet aš manau, kad viskas tik į gerą. Aš galvoju, kad šiuos metus vis tik reikia užskaityti. Aš manau, aš nebejoju, kad visuose, visi žmonės šiuo metu, taip, mes nesam scenoje, bet kūrybingi žmonės, jie vis tiek masto, jie vis tiek rašo. Ir šis laikotarpis, tai aš manau, yra kūrybinis procesas. Aišku, autoriui reikia streso ir jis tikrai šiuo laiku gauna to streso. Aišku, reikia ir pozityvo daug. Aš noriu pasakyti, kad tikrai jums kitais metais bus 10 ir metų ir tikrai daug. Aš girdėjau daug apie jūs ir jūs matomi. Ir visi, kas nori, gali susirasti jūs ir Facebook, ir tiesiog paguglinti Dublino, mažasis teatras yra tik vienas toks pasaulyje. Ir aišku, tik reikia paguglyti ir pasižiūrėti. Jo, ir iš tikrųjų, ką aš noriu pasakyti, aš pats tikrai nepameluosiu, gal aš 8 metus atvaidinau Kelmės mažajam teatre, pas nuostabų režisierių Armoną. Ir kai šį palikau, man buvo didelė nuoskauda. Ir aš kai čia atvažiavau ir aš galvoju, kodėl nepadaryti man ne Kelmės mažąjį teatrą, bet Dublinoj mažąjį teatrą. Mhm. Ir iš tikrųjų, aš nežinau, kaip jums apsakyti tą didžiulį jausmą, kada tu kažką padarai su nuostabiai žmonėm ir kai susirenka per 3 dienas, nepameluosiu, apie 400-500 žmonių į teatro sales, pilnutė salės, taplojat, čia yra pats didžiausias atsakas man ir visiems mums. Čia yra nuostabu. Taip. Aš be abejo tai suprantu, kaip atlikėjas, kaip tiek metų scenoje, aišku, ir tikrai jūs sveikinu, ir tai yra pats didžiausias įvertinimas darbo jūsų, kad tai yra reikalinga, tai negali būti net klausimų, niekam nekyla ir tai, ką darote jūs, tai yra labai džiugu jūs keliate ir palaikote, aišku, lietuvybę, lietuvišką kultūrą ir apskritai žmoniškumą, aš pasakysiu. Na ką, aš jau kalbėjau su svečiais, kad šis mėnuo yra kalėdinis, šventinis. Tikrai norime išgirsti ir iš režisieriaus Tomo kalėdinį sveikinimą draugams, artyviesiems, žiūrovams, kurie mus žiūro, žiūrės ir matys šį įrašą. Jo, aš dabar labai nukrypsiu nuo temos, nes man labai labai patiko. Man labai patiko praeitos kalėdos, man labai patiko, nes aš pats buvau senelis Šaltis. Ne? Ir aš važiavau per visur, mes buvom Šiaurinėje Airijoje, mes buvom Porto Daunė, mes buvom Niūri, mes buvom Blančestaunė su savo teatro grupė ir labai buvo nuostabu. Aš pats buvau senelis Šaltis ir aš visiems linkėjau šilumos, ramybės.
kažkaip dabar aš norėčiau palinkėti, vat, ypač po visų tų įvykių ir ypač labai labai norėčiau palinkėti visiems sveikatos visų pirma. Visų antra, norėčiau palinkėti supratimo, tikėjimo, meilės, ramybės, kūrybos. Kad jūsų galvelėse išliktų visą tą, kai jūs galvojate, nes viskas bus gerai. Jūs patikėkit manim, visiems gerų švenčių, šiltų, šeiminiškų kalėdų ir naujųjų metų linki jums senelis Tomas! Šaunu labai, ačiū, ačiū Tomai, ačiū. Trūksta tik tikrai kepurės ir raudonas, bet mes ją tikrai įsivaizduojam. Ačiū Tomai labai už tą nuoširdžią patirtį, kurią paskai ir apie teatrą, ir apie dalyvavimą šiame Airijos vaikai projekte. Aš nebejoju, kad jūs dar sukursite daugiau ir klipų, ir idėjų, ir tikrai jūs rūpinatės vaikų užimtumo, tai yra svarbiausia, mūsų jaunos kartos ir tas lietuvių kalbos išlaikymas taip yra svarbu. Ačiū labai, kad suradai mums laiko pasikalbėti, pabendrauti ir pristatyti plačiau šį Tauriaus projektą. Iki. Ačiū dar tau. Ačiū tau. Sėkmės, iki kitų susitikimų. Ate. Ačiū, iki. Hei, sveikinusi su visais pasijungusiais. Ačiū, kad vis dar esate galbūt su mumis. Mes matome jūs čia. Matome jūsų komentarus. Štai. Klausia žmonės, ar priima į teatrą naujus narius. Taigi, susiraskite Dublino mažą teatrą, parašykite jiems Eglę ir jie tikrai atsakys, aš nebijoju tuo. Jo, ir mes netrukus vėl jungsime su Tauriumi. Apibendrinsim šią laidą. Ši laida yra pirmosios Tuktuko knygos Pabėgęs miestas pristatymas ir viso projekto Airijos vaikai pristatymas. Ir mes tikrai jau daug kalbėjomės, o dabar vėl jungime Taurių į studiją. Ir aš turiu porą klausimų, Tauriui. Vėl, dar kartą labas vakaras. Ir tikrai džiugu pačiam stebėti ir žiūrėti tuos žmonės, kurie yra čia Airijoje, kurie talentingi, gabus, kažką daro. Tai yra fantastika. Man būnant Lietuvoje ir dirbant LRT ir prodiuseriu, ir aš pažįstu praktiškai visus Lietuvoje, visus atlikėjus asmeniškai. Taip mes ir su Dariumi susipažinome praktiškai. Pažįstu beveik visus dailininkus, rašytojus. Tiesiog mano tokia profesija buvo būti prodiuseriumiškai pažinoti. Ir visuomet atvažiuoti čia ir surasti tuos žmonės, susipažinti su jais. Tai yra tikrai, tai yra fantastika, tai yra taip faina. Tai yra šaunu, kada vis tiek grįžtų į Lietuvą, aš pasakoju apie tai, kokia mūsų diaspora yra šauni, puikiai ir kokia jinai yra graži, kad jinai kūrė, jinai daro, jinai siekia ir padeda vienas kitam. Tai yra tikrai fantastika sutikti tokius žmonės ir kažkokį tai padaryti bendrą projektą, apjungti juos, nes tokia mano kaip prodiuserio sujungti. Tai yra kaip puiku. O tikrai ačiū dar kartą, ačiū Marijui, ačiū Tomui, ačiū Šriniai. Tikrai ačiū už tai, kad mes kažką tai tikrai nuveiksime ir manau tikrai vaikams paliksime kažkokią tai įspūdą. Vaikams paliksime įspūdą savo kūrybą. Ir vaikai kažkiek tai pasižiūrės, pasidžiaugs, pasijuoks, paplatins kažkam ir pabandys prie tos lietuvių kalbos įsikabinti lietuvių kalbą, mokintis jos, susidomėti lietuvių kalbą. Nes dabar darome projektą ir šiandieną jau rašėme apie etnografinės tuktuko kelionės, kur bandysime per tuktuką supažindinti vaikus su Lietuvos tautosaka, tautodailė, su įvairiomis kalbomis žemaičių dzūkų, suvalkų, aukšteičių, dar yra Klaipėdos kraštas. Ta prasme, rašome projektą, tikrai bus, jeigu mes laimėsime tą projektą, tikrai visą tai trauksime, visus ką įmanoma, Airijai dar daugiau žmonių, kad dar daugiau nuveikti čionais. Vardantos Lietuvos, dėl vaikų, aš visuomet kaip darau, dėl vaikų, kad sudominti vaikus ir pritraukti prie Lietuvos, išmokti lietuvių kalbą, tai yra toks vienas iš pagrindinių resminių, kiek tai įmanoma. Tai va, tai čia buvo toks mano trumpas turbūt rezumė. Dar norėčiau, kol dar Darius manęs neparagino, visus pasveikinti su artėjančiom šventėm, kalėdom ir naujaisiais metais. Ir aš, kaip sakau, šį kartą ramių ir sveikų kalėdų. Ramių, dabar tikrai labai reikia tos tikros ramybės, vidinės ramybės, reikia visiems. Bet Marius dar pasakė džiaugsmingų
Ir čia jau yra kiekvienas asmeniškai turi turėti ir tą džiaugsmą, čia kiekvienas surasti tą džiaugsmą, bet aš linkiu šį kartą ramių ir sveikų kalėdų. Tai va, nu, jeigu dar kokį klausimų turi, tai... Ačiū labai, Toriu. Man tikrai džiugu, kad tavęs nereikia net klausti, tu viską žinai, tu viską pasakai, tu tikras produceris, visada produceriai žino daugiau už atlikėjus, kurie yra ekrane, ne, bet už ekrano tikrai. Ir tu tai puikiai matosi, kad tu tai tikrai nuo senų laikų turi tai ir ačiū tau už palaikymą ir nuo tų LRT laikų, kiek mes ten esam susitikę. Tikrai malonu, bet aš dar esu pasirašęs ir tikrai prisimenu, kad mums reikia pasakyti, kada atsiras knyga Airijoje ir kur ją galima įsigyti. Taip, va, dabar kaip tik ir norėjau pasakyti, kad vis dėlto konkursas, kurį aš pasakiau, bet jo nieks neparašė, galėjo laimėti knygą apie tai, apie ką Petro Cvirkos knyga. Petro Cvirkos, cukriniai avinėliai. Ir įdomiausia, kad šitas klausimas, kodėl aš jį uždaviau. Man teko bendrauti ir susisiekti su labai daug Lietuvoje profesorių lietuvių kalbos, mokytojų ir taip toliau. Ir kada aš jums užduodu šitą klausimą, visuomet būna kažkokia tai pauzė. Visi taip, nu, taip girdėjom, žinom, bet, nu, bet apie ką. Taigi, gaila, kad knygos nieks nelaimėjo. Knyga bus kitą savaitę. Knyga bus kitą savaitę. Jinai jau, manau, jinai automobilyje via transporto, reiškia, mūsų irgi remėjų, kaip jau remėjų via transporto, aš dabar net nežinau, kaip teisingai aš pasakiau, tai yra mūsų remėjai, jie mums padeda išgabenti dovanas, kurias laimi vaikai, dalyvaudami mūsų konkursuose Airijos vaikai puslapyje. FB Facebook'o yra konkursai. Kiekvieną savaitę, mes praktiškai kiekvieną savaitę turime naują konkursą, kažką nupiešti, kažką suvaidinti ar dar kažką ir yra laimėtojų. Tikrai mes turime daug knygų, mes turime daug prizų, mums negaila dalintis tais prizais, mes dalinamės, todėl raginame tėvus paraginti vaikus. Todėl, kad mes negalim tiesiai prie vaikų prieiti, neturim tokios teisės ir neturim galimybių. Bet teisės visų pirma, bet paraginti, kad tėvai paragintų vaikus piešti. Konkursai, dar iki šiol yra konkursai, kurie yra dalyvaujantis. Tai yra žaisliuko konkursas nupiešti ant eglutės. Tikrai nueikite į tuos puslapius ir pasižiūrėkite Airijos vaikai. Jo, Airijos vaikai. FB puslapyje bus. Ir prizų tikrai turime. Ir mes juos labai norime atiduoti. Mes tikrai juos labai norime atiduoti, kad vaikai džiaugtųsi ir kalėdų progą ir gaudami šitą prizą. Na ką, kas dar? Atrodo, viską atsakiau. Tauriu, ačiū labai. Tikrai išsamus tavo pasakojimas apie šį projektą, kurio kažkiek liudininkas ir aš buvau. Ir mes visi Airijos atlikėjai, kai pradėjome kurti Airijos Lietuvių kultūros asociaciją, ir tikrai mačiau jūsų gražų bendravimą su buvusiu Lietuvos ambasadoriumi Egidijumi. Tikrai ačiū jam labai už tą visą paspirtį mums visiems kūrėjams ir tikrai iš mūsų, aš manau, ištraukė tikrai geriausiai įpančių laikotarpių, atskirties laikotarpių, kai vis dar reikia pabūti atskirai, kad vėl galėtume būti kartu, jau galime susitikti kažkiek. Noriu palinkėti visai Lietuvai stiprybės, nes Lietuvoje dabar tikrai yra sunkiau negu mums čia Airijoje. Mums lapkritis buvo kažkaip Airija susitvarkė, o štai Lietuva, noriu palinkėti stiprybės, prisiminkite vieni kitus, nes bendravimas tai yra tai, kas mes esame. Tauriu, ačiū labai tau už šį gražų projektą. Ačiū. Ačiū visai tavo šeimai, žinau, kad ir tavo žmona Agnė labai daug prisideda, tikrai ypač kuruoja Airijos vaikai projektą, o tu, ko visas istorijas kūrė, tikrai visai šeimynai jums sveikatos, geros nuotaikos. Būkite sveiki ir gražūs, linksmi ir laimingi, kaip sakau. Ačiū tau. Ačiū jums. Ačiū, viso gero visiems, viso. Iki kitų susitikimų. Ate. Iki kitų susitikimų. Na ką, aš vėlgi sveikinuosi su žiūrovais, kurie žiūrite, su pasijungusiais. Ačiū, kad esate čia, ačiū už jūsų komentarus, kuriuos mes matome čia ir gali visi pamatyti ir taip mes virtualiai galim pabendrauti. Aš džiaugiuosi šiandieną šią laidą, šią tokią nuoširdžią laidą, nes tai yra apie vaikus, apie turinį vaikams, apie jų užimtumą. Aš pats esu tėvas, dviejų sūnų tėvas, kas žino, tą supranta, aš sakau. Tikrai labai ačiū šio projekto autoriui Tauriui Valungevičiui, visiems svečiams, tai dailininkai Aušriniai Kuzė, aktoriui Marijui Trumpiškiui ir režisieriui Tomui Kučinskui už jų laiką skirtą mūsų, papasakoti apie šį projektą. Sekite juos Facebook'e, Airijos vaikai ieškokite,
ieškokite Art by Kuzė ir ten bendraukite visą šeimą, parodykite vaikams, ką jie daro, gal jiems bus įdomu, gal kažkiek tai jie galės susipažinti ir aukti kartu su tuo Airijos vaikai projektu. Ačiū labai visiems, kurie buvote šioje laidoje kartu su mumis, o aš noriu padaryti didelį anonsą, kad kitą šeštadienį, gruodžio 19 dieną, 19 valandą Lietuvos laiku, kviečiu žiūrėti Airijos lietuvių ir svečių virtualų kalėdinį labdaros koncertą Gerumo sparnai. Aukoti ir padėti galite jau dabar www.gofundme.com/gerumosparnai. Tai yra pagalba Lietuvos vaikams ir tikrai ačiū labai, kurie tai galite padaryti pagal galimybės. Dar kartą ačiū, kad žiūrėjote šią laidą. Na, o kita laida, kita virtuali scena su Nojum laida gruodžio 27, kuri bus kalėdinė, beveik naujametinė ir kurioje aš kažką tai mes pabandysim padaryti šventiško, kalėdinio, galbūt su kepuraitėm kokiom ir jūs prašysiu pasipuošti su kalėdinėm raudonom spalvom. Ačiū labai, iki kitų susitikimų, būkite sveiki ir gražūs, linksmi ir laimingi.